geros nuotaikos, galiu ją pasidalinti. Sako, prieš porą mėnesių savo vyrą palikusi garsenybių trenerė Rasa Vilkienė. Wow. Ne bet kuri moteris, Rasa, drįstų užsidėti ir išeiti į kad ir į kokį klubą. Ne bet kuri, bet aš drįsčiau užsidėti, todėl kad leidžia tai mano kūnas. Garsi moteris skyrybų detalių neslėps. Kaip dar iki vestuvių atpažinti neištikimą vyrą? Prieš srovę per žiūrimiausią TV3 televiziją. Antradienį 19:30.